Rusijoje naujas uždarumo lygis. Rusijos vyriausybė nusprendė įslaptinti visus federalinės apsaugos tarnybos, FSO, FSB, SVR, kas yra užsienio žvalgybos tarnyba, gynybos ministerijos ir Rosgvardijos įsigijimus. Anksčiau buvo išslaptinti tik tie įsigijimai, kurie buvo daromi iš slaptų Rusijos biudžeto straipsnių. Tai lems nepalyginamai didesnį neskaidrumo laipsnį, kadangi minėtos institucijos, pavyzdžiui, FSB, vykdo ir nemažai civiliniam sektoriui svarbių veiklų, pavyzdžiui, įvairios technikos licencijavimo, leidimų išdavimo, įvairioms veikloms pasienyje ir panašiai. Tai taip pat padidins korupcijos lygį, kuris Rusijoje ir taip labai didelis. Šiuo atveju konkuruojančios kompanijos gaus dar mažiau informacijos, kas ir kodėl laimėjo vienus ar kitus konkursus, ar net ar jie iš viso vyko. Akivaizdu, kad Rusijos valdžia išmoko pamokas, kurias įgavo dėl įvairių OSINT tyrėjų veiklos. Iš saugumo institucijų pirkimų buvo identifikuota daug naudingos informacijos tiek apie korupciją, tiek apie pavojingus šių struktūrų veikimo aspektus.